Sveiki visi, laba diena, šiandien yra penktadienis ir mūsų Žvėryno gimnazijos išleistuvių diena. Bet iš tikrųjų čia Andriau. Ir dabar aš turiu misiją pasiimti Amandą. Ai, ten patraukta. Kameras svarbiau lėti, ne? Ne, tai tavęs dar nebuvo. Va, pasiėmė Amandą, dabar jinai miega. Čia labai daug vietos. Čia namiokas, kas va? Aš to nesakiau filmuot šiaip tais. Labai tamsu kažkaip, kad nežinau kaip pašviesim. Prašau. Ką? Einu žolę, apsirengiau, einu dabar žolę nupjauti. Now you know it, that I'm at an old time. Bum bum badadam bum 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 bum. Nu? Nu va. Nu va, koks grožis. Pasigrožėkite tų žmonų. Andriau, prašau tave, aš... Turėtum kokių plaukų reklamai išnai šampūnų. Reklamų. O bet tai visai gerai, va, tokia apranga. Bet taip va, jis. But I'm at an old time. Tak jau užsidėjau, galėjai. Gerai. Tik tai 16 minučių praėjo. Tik. Rėdi. Galim spydinti šią. Gerai. Sitilvojai. Žiūrėjau. Labai gerai, tiek mūsų. O, sveikas, tol zūnai. O, Andriu. Promotionas? Ką promotionas? Jau filmuoju. Aš nepasiruošęs, labai. O ką man promotinti, kaip manai? Treškis du. Komunizmo partija. Labutis, man reikia sužiūrėti. Labas. Iš kaip depojame. Palygina mūgis. O? Kokia gražuolė. Vau, sveikinu visus. Kur mes einam? Metro. Metro? Mhm. Nežinau. Gal baigsim mokyklą? Ai, ne. Kas čia bus, kas čia bus? Į kokį čia teatrą atėjom visi, ne? Kas gavo? Dabar mes atėjom į salę su Jonu. Taip, Jonas. Rokas. Veronika. Aušrys. Augiu, tiksliau. Augis. Augis. Bašys, kaip to Maksima? Maksima labai šoniai. 12 valandų per barą ir aš šaunu man. Daug dovanų, žiedu ką? O žiūrėk, Leonardas eina. Kas eina? Leonardas. DiCaprio? Kitu Leonardo nežinau. Labadiena, brangus tėveliai, labadiena, brangus broliai, seserys, draugai, seneliai.
pradėjo ir užsikrėtė visi kiti. Jeigu gimsta, plokit. Jeigu norit pasakyti komplimentą, kaip aš norėjau pasakyti jums, kokie jūs gražūs. Aš ir pasakiau, netylėkim, norim apkabinti, apkabinkim. Jūsų per daug, noriu visus apkabinti. Laimėsim brandos atestatą, ar ne? Opa, dar skaičias vienas. Dar kausias diplomai! Kas tai yra? Jūs jau visi spėjote patirti laukdami egzaminų rezultatų. Nežinojimas visada baisus ir labai skausmingas. Žiūrėjau, ar man taip yra tiesiog neišvengiama. Tai aš pasistengsiu būti trumpas ir šiandieną norėčiau tik atkreipti dėmesį apie du dalykus kodiniais pavadinimais. Profesionalumas ir laimė. Su tuo jūs tikrai susidursit ir vis labai. Laikau visada ir viską ko neturi. Mantui Cibulskiui. Taip pat jam įteikiamas ir pagyrimo raštas iš gimnazijos vardo garsinimą dalyvaujant astronomijos viktorinoje bei mokslo festivalyje mokyklos garbės gynimas sporto aikštelėse. Garbės gynimas sporto aikštelėse. Andriui Klužumai. Dominikai Vaičiūnėtei. Taip pat įteikiamas ir pagyrimo raštas už aktyvų dalyvavimą mokyklos renginiuose nuo Širdų klasės seniūnės darbą. Ričardui Zagorskiui. Austėjai Zinkevičiūtei. Rokui Žiliui. Klasė visa kviečia mokytoją. Kviečiu prie savo klasės prisijungti E-klasės auklėtoj Jurgita Guobienė. Ačiū E-klasiai, nepamiršite pasirašyti tie, kurie nepasirašė už atestatus. Ir ačiū mokinio tarybos posėdžių sekretoriai Sigitai Milisevičiūtei, plojimai. Broliai seserys, seneliai. Noriu išgirsti šią publiką, jūs čia? Ar pasiruošę išgirsti savo vaikus? Congratulations, work so hard, forgot how to vacation, they never had the dedication.
shine. People hate and say we changing, look, we made it. Yeah, we made it. That was never friendly, yeah. Now I'm jumping out the Bentley, yeah. And I know I sound dramatic, yeah. But I know I had to have it. Man reikia pasakyti, bet aš nežinau, ar man pasakyti ar nesakyti. Pasakyti. Jo. Einam į studiją. Rokas norėjo į cupą, bet Veronika, jinai viską valdo. Valdo situaciją, Veronika. Aš nuėčiau dabar į cupą ir neatėčiau. Gal. Dabar lauksim vakarinės dalies. Gal nenam čizų pasimti iš komandų ir būtų daug geriau. Gal į Hesą tam mačiau lavoną radimą. Ką? Kieta vakar lavon rado. No. Aha. Ir tave svalysti. Arba čia pa. Vienas būtų išteikti. Nu, tai pasipirinti. Vienankai sakė visą svalysti. Nu, aš visą svalysti. Ačiū labai. Čia vien sėkmė, kad aš neišpalaitęs ir nekonfliktinis. Nes būtų... Andrius. Žinosi toliau. Atspėjus. Matau, tai vaikai yra. Labas. Sveiki, Dominika. Vaičiūnai, dar kaip čia sakytum. Va? Žau? Vaičiūnai. Vaičiūnai. Ir loterijinai. Atsiprašau. Laterijai. Čia reikia kažką, o ką čia galim namėti? Ištrauk dabar, pamatysim, gal mašina. Mašinį namėtėm? O ir aš jam devėl. Jau nebėra. Gerai. Ir tu biletėlkas. Spend my time drinking water, feeling fine, waiting here to find the sign that I can understand. Yes, I am. Dabar mes išėjom iš baliaus. Ir varom ant stogo. Ir tęsim balių kitų. Ar man pavyks užlipti ant stogo? Ne ant stogo, šiaip, bet nieko. O kur? Ten. Galiu nesnupėti. Lėktelni kaip. Medūza. Čia dabar pirmas. Man atrodo, čia... Na gerai, tu gal atėsiu. Bet čia žiūrėk galima šiaip. Yra labai faina vieta, bet... Iš kur čia žinai? Ten rūkomasis ir jeigu ten rūkylis. Bet žiūri kėdai. Žiūri kėdai? Žiūri kažus vaizdai. Din, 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 din. Ką čia graja? Tikiu. Va, ir čia nerūkom. Bet čia ne laukas. Čia labai šiūri, kad... Čia naktį galima matyti. Aš tu net. Jau iš per daug bus, žinokit, jeigu jūsų maksimum šeši vienoje pusėje. Maksimum. Darysim taip. Darysim dar vieną galimybę lošti dar likusiem ten 20 žmonių. Tai neskubėkite. Čia rokai gert reikia, mes negerim. Ok, tada bus 5. Jūs matėt, kaip tai daro? Ok, jis yra labai populiarus žaidimas vakaruose, vakarėliuose. Vienas gol! Pradžia buvo kol kas gera moterį, merginom, šaubolės. Wow!
Kiekvieną mes ir vieną kartą einam į ant stovą. Ai, suknelė visi kiti. Ir baterijos. Ir visi.